Labas vakaras, mėlyi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Sveiki atvykę į Uostamiestį, kuriame išvysime kalėdinę krepšinio šventę. Ja, vienas įkt komando šiame sezone jau žaidė. Neptūnui pavyko laimėti svečiuose, o čia vaizdas. Tiesa, pirmoji pergalė, aišku, buvo prisegta prieš Prienų Skaiko klubo. Vėliau Valdas Šaulys traukė kamuolį tiesiai rankas Grantui. Gytis Masiulis iš tolimo nuotolio. Kamuolys kyla labai rimtas žmogus Gerajus Grantas. Nebejotinas Neptūno lyderis, bet jis yra išmaudytas ant Masiulis. Valdas Šaulys žemesnis, tad Arminas turbūt ateina į pagalbą komandos draugui. Ties klaidos ribą žaidžia klaipėdiečiai. Beliauskui tenka atakuoti paskutinę sekundę, bet svarbiausia, pulti nepavyksta. Aikštės šeimininkų, Olisevičius, Tomas Delinikaitis iš trijų taškų zonos ir čia jis bando atsidengti. Dambrauskas prižiūri varžovą, Ignas Vaitkus gali išmesti kamuolį ir pats tą daro sėkmingai. Tomas Delinikaitis imitavo metimą ir atliko perdavimą, Osvaldas Olisevičius labai ilgai išsilaikė ore, tai padėjo laimėti dvikovą prieš Cedriką Bowieną, bet aišku, aikštė visų tų minučių nebuvo. Lukošiūnas Dambrauskas apgavo sąmoningai ir lengvi taškai iš pokrepšio. Per daug savanaudiškai man sužaidė dabar Vaitkus. Grantas, tai yra Solisevičiaus, šis nugarai krepšį prieš smulkesnį Lukošiūną, laimi tą dvikovą. Taškų vidurkį. Legionierius, Grantas iš viršaus. Nes vidutiniškai Neptūnas klysta dažniau. Žaidimas 2 prieš 2 ir čia Gerajus Grantas. Galime daryti pertrauką ir keliauti į reklamą. Beliauskas Grantas, oi kaip Paulius Dambrauskas, pamatė, kad tam nelabai ir yra. Viveris, jo perdavimas nugara, kaip įspūdingai žaidžia. Neptūnas taškų nepelnė. Labai ilgai laisvas užsibuvo Antanas Udras. Kamuolį puolime laimi Šiauliai ir Arminas Urbutis čia nubaudžia aikštės šeimininkus. 47-46 iš Saulės miesto komandos pusės. Laurynas Beliauskas iš toli. Procentų tų tritaškių tikslą pasiekia ir Šiauliai ženkliai nusileidžia varžovams. Arminas Urbutis, dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Dvikova buvo labai rezultatyvi, Neptūnas buvo per vieną dvitaškį nuo šimtojo taško. Laurynas Beliauskas. Šaulys, Arminas Urbutis, prie jo du žmonės. Gerai judo kamuolys ir Cedrikas Bowenas. Viena pirmauja, beje, Laurynas Beliauskas su 10 taškų. Atsakomasis tritaškis. Anuok, kad čia naujiena. Delinikaitis dar sykį iš toli ir dar kartą pataiko Neptūno snaiperis. Pamestyje. Aišku, rungtynės labai įdomios, du taškai beskiria komandas. Čia pat ir 4, kadangi Dambrauskas pataiko iš pokrepšio. O, čia Tomas Delinikaitis. Šaulys perima kamuolį iš viršaus, Evaldas Šaulys. Efektingai stengiasi užvesti savo komandą. Komandų, Nimliai. Udras. Taip, sužaidė dabar neužtikrintai Udras su Nimliai. Laurynas Beliauskas iki galo įsilaikė ore. Tikras Antanas Udras. Kambyti su varžovu. Evaldas Šaulys iš tolimo nuotolio. 3 taškai. Lygu. Lisevičius. Aukšto trajektorija metamas metimas. Su kamuoliu išlieka šeimininkai. Gerajus Grantas po kontakto. 2 taškai, 3 taškai skiria komandas. Kitaip, nes laiko tiesiog nėra. Šaulys paskutinę sekundę. Klaipėdos Neptūnas apgynė namų tvirtovį. Iškovojo 13-ąją pergalę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse.